Volfas Engelman. Visa galva aukščiau. Su Biovelas tiks, nuotikiu nesitiks. Lošimo automatai, lažybos, OptiBet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki 15 min žiūrovai ir skaitytojai, prie mikrofono su aš Aistė Čiučiurkaitė ir štai prabėgo viena olimpinių žaidynių Paryžyje savaitė. Akimirksniu išties labai greitai, startų buvo daug, žiūrėti buvo daugą, tad čia yra ir ką aptart, o kadangi transliuojame tiesiogiai, tai kviečiu jūs užduoti klausimus į YouTube transliaciją, į komentarų skiltį ir galite užduoti klausimus, pavyzdžiui, mano kolegai, sporto žurnalistui Mariui Milašiui, sveikas. Sveiki. Arba daugkartiniui pasaulio ir Europos čempionui, olimpinių žaidynių dalyviui Rolandui Mašinskui. Sveiki. Ir kluotoje pasikvietėm šiandien neveltui dėl to, kad visiškai neseniai buvo finalas mūsų dviejų ir kluotojų, tai yra Ievos Adomavičiūtės ir Kamilės Kralikaitės, tai nuo jų ir pradėkim. Tai, manau, merginos tikrai viršio savo lūkesčius, jos galbūt svajojo apie, kaip daug kas jom klijavo šitą tikėtę, nebūti paskutinėms, nes yra tik 13 valčių atsirinka pas jos valčių klasėje, tai jos jau kai pateko į pusfinalį, tai manau jau buvo laimėjimas, patekus į finalą, tai šypsenos, ten kiek mačiau iki ausų ir emocijos pačios geriausios tikrai buvo ir finalinės plaukimas, tikrai manau visų stebėtojų, visų komentatorių ir visų sporto šakų analitikų viršėjo lūkesčius, nes trečia vieta 0,03 sekundės, iki ketvirtos vietos, iki trečios vietos 1,8 sekundės, tai tikrai nėra tie skirtumai, kurie būtų nepasiekimi ir neįveikiami. Tiesiog, kaip ir žinome, jos turėjo nedidelį laiko tarpą kartu pasiruošti, nes ir studijos, ir visa kita, tai ta, ką jos padarė, tai yra, manau, stebuklingi rezultatai iš tikrųjų. Penkta vieta ir apie 1,5 kilometro rungėsi dėl trečios vietos, ten tikrai labai lygus plaukimas buvo dėl trečios vietos, pirma ir antra anksčiau jau taip matėsi. Pirma gal labiau atsiplėšė, antra, trečia jau buvo tokios labai artimos. Tai tikrai geras plaukimas. Tai aš manau, kad jos sugebėjo varžytis iki 1,5 kilometro su priešininkim dėl medalio, tai jos tik tais parodė savo profesionalumą ir pajėgumą, kad viską jūs daro teisingai. Tik truputėlį reikia laiko, aš manau. Laiko dabar tikrai bus. Repeticijų begalį Europos pasaulio čempionato. Tikėkime, šitą komandą ir išliks. Ir mes sėkmingai matysim tą pačiame olimpinėme finale, tik tais Los Andželo olimpinėse žaidynėse. Gerai, čia laikas greitai, na. Tai tikėkime, kad joms jau užteks. Mariu, tavo. Aš gal klausimą turėčiau, jūs pats buvot ir tandeme, ir paskui ir ketveriukiai. Kokia yra ta specifika, nes ir pats minėjot, kad dar tai nėra sena pora, dar jinai nėra taip susigrojusi, susidirbusi. Kokia yra ta specifika, kas yra sunkiausia ir ką jas dar gali pridėti, jau žvelgiant į ateitį, kad būtų dar geriau negu buvo dabar? Tai aš manau, fizinių savybių joms tikrai abiem užtenka, nes yra, Jėva yra pasaulio rekordininkė ant uždarų patalpų ir glaimo treniruoklio. Kamilė taip pat rodo tikrai neką prastesnius rezultatus, tai aš manau, fizinių savybių joms tikrai užtenka. Pagrindinė mano užduotis yra, kad ką laikas duoda, bendrą darbą kartu, nes tai yra du žmonės. Du turi būti kaip vienas. Tai va, turbūt to va, laiko joms ir pritrūko labiau galbūt save susiderinti. Galbūt kažkokių strateginių dalykų. Manau, joms trūko galbūt varžybų, kurios galėtų save bandyti, realizuoti, daryti kažkokias tais analizės. O jos turėjo vienas varžybos turbūt grįžusios Lietuvos čempionatą, kur žinoma, ten be konkurencijos laimėjo jį. Tai didelių kažkokių tais verdiktų nebuvo galima padaryti iš tų varžybų. Tai manau, joms trūko tiesiog praktikos ir varžybų, kurios galėtų save panalizuoti. Dabar, manau, jos turi tikrai puikias varžybas, puikius tris startus, kurios jos galės daryti kažkokias tais išvadas. Toliau? Einam prie kito finalo turbūt, Viktorija Senkutės. Taip. Tai rytoj kitas finalas laukia, kur turbūt gal net, jau ir šiandien atrodė, kad ta viltis yra, pirmąjį kilometrą laikėsi merginos pirmam trejate, bet rytoj
atrodo, kad net gal prie favoričių bus priskiriama Lietuvė, kuri pateko į istorinį tą finalą vienviečių valčių kategorijoje. Ir ar galime tikėtis rytoj, kad pagaliau Lietuva turės medalį? Manau, visiems stebintiems gal buvo staigmena, kad Viktorija pateko į finalą, bet man asmeniškai tai nebuvo staigmena, nes jinai iškovojo olimpinį kelialapį, būdama finale pernai metais, tai jinai tikrai verta to finalo, nėra kažkoks tais netikėtumas, bent jau aš manau, ir manau, jinai per tos metus padarė labai didelę perspektyvą artėti link apdovanojimų. Kokie bus tai apdovanojimai, manau, rytoj visi pamatys. Tai manau, pagrindinė viltis Lietuvos ir klaimo, tiek visos Lietuvos, yra ši mergina, kuri gali iškovoti olimpinį medalį. Kas įdomu, kad prieš keliaris metus ši irkluotoja jau buvo perėjusi į kitą sporto šakai, buvo pradėjusi minti dviratį, net dalyvavo Europos čempionate, nes, na, kaip prašo mūsų kolegos, kad senoji irklavimo federacija buvo nurašiusi jau Sankutės galimybės, kaip nebeturinčią potencialą nutraukė į finansavimą, bet negaliausiai grįžo. Ir kaip jūs apibūdintumėt, kodėl šis irkluotoja dar prieš, nors jai 28 metai, tai nėra jau jauna irkluotoja, visiškai jauna, sakykim, tai kaip jūs paaiškintumėt, kad irkluotoja, kuri prieš kelius metus buvo, na, galima sakyti, nurašyta, dabar yra pagrindinė irklavimo viltis Lietuvos? Tai aš dar galėčiau pataisyti, tai nebuvo senosios federacijos kažkoks tais nurašymas, tai buvo to pačio trenerio, kuris šiai dienai su ja taip pat dirba, nes tuo metu irgi buvo rinktinės treneris tas pats, kas yra šiai dienai, Mykolas. Tai turbūt bendrų sutarimų, nu, aišku, žinoma, jinai nerodė kažkokio tais rezultato tuo metu. Ir kaip sakiau, kai kuriems sportininkams, kai kurie tą rezultatą rodo anksčiau, kai kurie vėliau. Tiesiog jinai, manau, pati įvedė daug disciplino savyje ir tikslingai siekė savo tikslo. Manau, tai ir davė didžiausią rezultatą, nes kaip pats daug metų supraleidė sportį, žinau, kad tik disciplina ir užsispyrimas duos rezultatą to, kurio tu siekė. Turbūt, kad Emma Twigg yra tokia Zelandė, yra turbūt pagrindinė pretendentė į auksą, bet ar matot, kaip pasakyti, dėliojant kitas irkluotojas, ar Lietuvė yra antroji favorita jūsų akimis, ar dar matot kitų konkurenčių, kurios, sakykime, būtų vertinamos geriau negu Lietuvė? Aš kaip jūs sakiau, čia yra olimpinės žaidynės. Šitiem startam sportininkai ruošiasi 4 metus, tam yra begalės aptarnaujančių personalų, trenerių, medikų ir visa kita. Visi deda visas maksimalias pastangas į šitas, galima sakyti, 7 minutės, kurios truks distancija, tai visos sportininkės, kurios yra finale, tiek vienviečių, tiek dviviečių ar kitokių sporto rungčių, visi yra lygus. Jie pasiekė aukščiausią lygį, jie parodė savo galimybės, kad jie gali kovoti dėl medalio, tai manau, tiek pat yra, tai yra gamtoje vyksta varžybos, tai gali būti visokiausių netikėtumų, pagauti kažkokį tais techninę klaidą ar dar kažką tais, tai manau, visos varžovės, kurios bus stovės prie starto linijos, jos bus vienoje linijoje ir jos visos bus lygos. Tik tais finišė parodys, kuris sportininkai yra viršesnė už kitas. Ar Viktorijos stiprybė yra startas? Nes matėm ir pusfinalė, kaip jinai iš karto į priekį, netupydama, jeigu šauna į priekį, tada jau laiko poziciją. Aš manau, jos stiprybė yra noras laimėti. Ir nėra visiškai svarbu, kokiam aplinkybėm tą padaryti. Tai matėme, jinai per pusfinalį su viena sportininkė ten daugiau varžys, iki kilometro galbūt, bet toliau atitolo, nepasidavė. Tai ten kiti sako, va, ten matėm, Zelandiją jau buvo sunku, ten va, Viktorija spaudė. Tai aš manau, tiek ir Viktorija, tiek ir Zelandija, tiek ir kitos sportininkės mato saugumą, taupo jėgas finalui ir tikrai naudoja strategiją, o ne tiesiog, kaip sakau, akys į viršų ir man čia svarbu dabar nugalėti. Tai tikrai manau, yra strategijos, yra su treneriais viskas detalizuota, kad atsistatyti ir pasiruošti tam finalui. Kalbant apie strategiją, aš visą laiką norėjau paklausti iš žiūrovės pusės apie įrio dažnį ir tempą. Nes skiriasi šitie dalykai, tai gal jūs galėtumėt kaip irkluotojas paaiškinti, kada kas pasirenkama, ar čia nuo žmogaus priklauso, nuo sportininko, kokiom aplinkybėm? Čia visiškai priklauso nuo individualiai nuo sportininko. Kokio jam yra patogu ir kokio tempu jis irkluodamas rodo geriausią greitį. Tai
aš asmeniškai, mes kaip komanda ir klodom, dvijote su Saulium Ryter kaip ir klodom, mes visada ir klodom žiauriai dideliu tempu. Mm-hmm. 40-42 visą distanciją vis ten žiūrėdavo, sako startė, niekas tokiu tempu nerkloja. Mūsų galyris buvo trumpesnis, bet mes sukdavom tą įrį, tai nu, mes neprarasdom nieko greičio. Dėl to, ar, o kaip keturvietė reklam, pas mūsų tokio tempo dėlio nebuvo. 36-37, mes turim kitą įrinką. Tai kiekvienas įrinkas jaučia valtį, pasirenka tokį tempą, kuris duoda didžiausią greitį ir komfortiškumą. Mhm. Bet kokiu atveju tai nėra minutės ar pusės minutės darbas, tai yra 7-6 minutės priklausant nuo valčių klasės. Tai reikia daug ištvermės, taip pat reikia komforto, kad tu nepavargtum ir kloti, kad tau būtų komfortiška, tu galėtum patogiai dirbti. Tai jeigu tu, pavyzdžiui, kaip Giedrius, jisai ir klo visada mažu tempu. Tai jeigu jisai pradės varyt 40 iki kilometro, tai ties kilometro jam ir baigsis. O jo konkurentai matėm Olandas, kuris visą distanciją 40 tempų ir klo ir jokių problemų nemato. Ir dar jis gali ten 45 finišą pasikelt. Tai čia vienas irgi iš lokiamesnių startų rydienos. Aš kaip sakant, žiūri kiekvienas varžybas ir atrodo, vis dar aš juose dalyvauju. Tai emocijos tikrai viskas susirenka. Tai čia grinai yra priklauso nuo sportininko. Kaip kuriam patogiau, kaip kuris savo moka geriau realizuoti. Tai Viktorijos koks būdas? Ką jinai rankas? Jinai ir kloja tokį vidutinių, 36-37. Įris stipresnis, ilgesnis. Taip. Nu, čia nepasakyčiau, kad stipresnis galbūt ar ilgesnis. Aha. Čia yra, manau, standartinis. Okay. Standartinis. Jeigu jinai klotų 33, tai būtų jau kažkas nestandartinio. Jei jinai klotų 41, jau būtų kažkas nestandartinio. O čia, manau, toks yra viduriukas. Pagal jos fizinius duomenis, tai, manau, idealu viskas. Giedriaus finalą gal aptarkim, ar dar turi klausimų, Mariau, dėl... Taip, gal galim tik paminėti žiūrovom, kurie pažiūrės dar į kito finalo šitą laidą, kad 11-18 ir to ryte sėdim prie televizorio ekrano ir palaikom Viktoriją. Taip, būtinai. Reikia atsikelti šeštadienį, nepramiegoti, jeigu kažkas bėgti. Nepramiegokit medalio, Tai gali būti medalis. Ir toliau Giedriaus finišas ir jis matėsi, kad neišlaikė fizinio... Ar krūvio, ar psichologinio krūvio, neaišku, kas ten buvo, bet kaip supratau, kojos atjungė ne, ir negalėjo toliau plaukti. Taip, kaip norėtų, kaip norėjosi iškart, kas čia gali nutikti? Tai aš manau, greičiausiai tiesiog sportininkas nespėjo atsistatyti po ketvirtfinalio, ten pareikalavo per daug jėgų. Galbūt tas pirmas startas iš jo per daug jėgų pareikalavo pats pirmas, kuris galbūt tikėjosi, kad tai bus lengvesnis, jam gavosi sunkesnis, atsirado netikėtas priešininkas iš Slovakijos, kuris, Slovenijos, kuris jam metė stiprų iššūkį ir jis ten turėjo daryti finišus, sportuoti, naudoti papildomą energiją, kurios tuo metu visiškai jam nereikėjo to daryti, tai turbūt viskas tai susidėjo per 3 startus, nes yra labai daug sportininkų, virš 30 malčio, jeigu neklystu, tai... Tiesiog, manau, buvo nesugebėjo atsistatyti organizmus, tiesiog reikėjo daugiau laiko galbūt, bet kokiu atveju tai yra pirmieji metai, kada Giedrius rodo gerą rezultatą, jisai Europos čempionato medalį šiais metais turėjo, tai vienvietė klasė čia yra super rezultatas, jisai nėra ten rekordininkas ant treniruoklių, kur turėtų labai daug jėgų kažkokių, tai super ar dar kažko, tai tiesiog techniškas labai sportininkas ir matom, tas techniškumas duoda rezultatą. Tai turbūt Giedrius turi puikius 4 metus pastiprėti, paaugti iki to finalo ar apdovanojimų ir, manau, tikrai parodys dar rezultatą. Matėm, kad broliai Stankūnai šiandien užėmė 8 vietą galutinį įskaitai, tai lėmė jiems ir premiją, kuri siekia virš 8000 eurų ir didesnė stipendijas, labai džiaugiasi po to, tuo po finišo. Ar galima sakyti, kad Giedriaus tikslas rytojus irgi yra? Na, aišku, tikslas kuo aukštesnė vieta, bet toks pagrindinis tikslas yra būtent pirmajame 8 galutinį įskaitai. Taip, olimpiadai skaitosi, kaip sakyt... Prizinės vietos galima sakyti, yra 8. Tai bet kokiu atveju... Manau, minimumas yra 8. Minimumas čia yra. Maksimumas, rydinai gėdė yra 1 vieta, 7 bendro įskaitoje, tai tas pas galim paminėti netgi tas pas Vokietis, kuris yra 3 metų lyderis ir šių olimpinių žaidinių lyderis. Tokio olimpinės žaidinės jisai buvo 7 vietą gavo. Šiais metais yra finale ir kovos dėl aukščiausio apdovanojimų. Tai
Septinta vieta tikrai nėra bloga. Nu, kai tu esi tarp geriausių pasaulyje, tai... Taip, ir tai, nu, galima sakyti, tai atranka yra žiauriai sudėtinga, nes sumažina labai vietų, tik tais 8 vietos ar 9, tiksliai noriu sumeluoti, atsirinka vienmečių per pasaulio čempionatą, tai pasaulio, ne Lietuvos, o pasaulio čempionatą, tai labai žiauriai stipri konkurencija ir tas, ir vienmetininkas nėra tas sportininkas, kuris užauga per metus. Tai kaip matome, tikrai, sakau, Giedrius, manau, paauks ir tikrai parodys super rezultatą. Vien tai, kiek mes irkluotojų turim. Mes čia kalbam, vis keičiam sportininkus, bet kalbam vis apie irkluotojus čia pilna jau. Jo, tai gan didelį delegaciją, 8 sportininkai, rekordinė, kažkas mačiau ten rašė žiniasklaidoje, kad tai yra rekordinė delegacija šiais metais irkluotojų, ten 8 sportininkai, tai pataisysiu, tikrai nėra rekordinė. Rekordinė buvo Rio, buvo 10 sportininko. Ir tai, du medaliai. Ir du medaliai, tai manau, ten buvo rekordas, tiek dalyvių skaičium, tiek medalio. Linkėčiau, kad kuo greičiau tą rekordą būtų galima sumušti, bet turbūt reikės nemažai laiko, nes tokia stipri karta, kuri buvo Rio olimpinėse žaidynėse, na, reikės palaukti tikrai. Mhm. Šiaip paskutinį ir medalį buvo Rio, po to turėjom 4 vietą Tokijo, dabar turim 5 vietą Paryžiuje. Ko gal galiausiai pritrūksta ir gal čia to pačiu galim perėti prie jau paskutinės mūsų poros, tai turbūt ta, kuri buvo didžiausia medalių viltis, Karalienė ir Rimkutė, bet galiausiai gavosi prasčiausias pasirodymas iš lietuvių, kas jiems nutiko ir ko galiausiai lietuviams pritrūksta iki to medalio. Tai... Kol kas Paryžiuje aukščiausia 5 vieta. Kol kas, taip. Jo, kol kas dar tik tais, tai dar turim rytoj paskutinį dieną pasirodyti ir klotojams. Na, žinot, tie skirtumai tarp, matot, tarp prizinės vietos ir kitos, kaip aš jau sakiau, finale visi yra praktiškai lygiaverčiai sportininkai. Tai lemia, nu, būna kažkoks tais fenomenas, kai išeina į starto, ten dideliais atstumais ir laimi. Ten, vat, nu, buvo keletą ten, vat, pasmerginas, pavienė dvietę Olandijos, kurios kiekvieną startą rodė išskirtinumą. Tikrai, toj šaly šitas sportas pastarosius 4 metus turbūt yra visiškoj viršūniai ir kiekviena valčių klasė praktiškai turi po prizininką netgi. Ar kartos klausimas ar pati valstybė kažkaip skatinė sporto, jeigu žinos? Kiek aš žinau, dabar jų pagrindinis rinktinis treneris yra italas, buvęs mano konkurentas, priešininkas, nes jisai varžėsi tuo pačiu valčių klasėje dvietė, mes turbūt pirmą kartą susitikome ant apdovanojimo Pietų Korėjoje. Vyko pasaulio čempionatas, mes dvietė buvome antri, jie buvo treti. Ir galima sakyti, iki viso olimpinio ciklo, iki Rio olimpinių žaidynių mes visada su jais varžymės. Tai jis irgi po tų žaidynių dar 17 metais startavo, po to baigė sportininkų karjerą ir išvyko treniruoti į Olandiją. Tai, kaip matom, tikrai gerai sekas jiems daryti šitą darbą, nes sportininkai yra begalė, nu, šalis nėra tokia gigantė kaip Jungtinės Amerikos valstijos ar ten Australija, Zelandija, bet niekas neprilygsta šiai dienai tikrai, manau, nėra konkurentų šiai šaliai ir klavimų sporte būtent. Tai grįžtant prie Karalienės Rimkutės, vis dėl to, ar tai buvo tiesiog aplinkybės, ar kažkas daugiau, nes mes girdėjom. Mindaugas Griškonis užsiminė, kad buvo problemų prieš žaidynės ir galimai jos pakenkė tam rezultatui, tai kokios galbūt tos problemos ir taip, kas ten galiausiai... Greičiausiai ten buvo, aš irgi girdėjau, bet taip labai nesigilinau, tiesiog galbūt tai buvo sveikatos problemos, arba kažkokia trauma, arba kažkas tai. Žmogos organizmas yra labai sudėtingas mechanizmas, kurį sužeidus per trumpą laiką negalim, neįmanoma tiesiog gražinti. Taip, sakau, dirba didelį medikų komandą, kuri, manau, deda visas pastangas, kad jos galėtų iš vis startuoti tenais. O čia tas rezultatas ar kitas, manau, jau buvo visiškai kitas klausimas, nes galbūt, aišku, treneriai galbūt galėjo daryti kažkokius tais mainus, bet... Sportininkų mainus, ta prasme, kad taip, bet rinktinė, manau, gyvena šią dieną ir nelabai yra lygiaverčių sportininkų, kurie galėtų pakeisti. Tai vietoj kažkurios sportininkės ar Donatos vietoj Dovilės sodinti Viktoriją, tai manau, treneriai pasidarė prioritetą,
kuri valtis yra prioritetinė ir kuri yra, turi didžiausių šansų laimėti medalį. Mhm. Tai manau, jie nusprendė nieko nekeisti, žiūrėti, kaip bus, kaip buvom, matėm, kad nepavyko truputėlį ir paliko visas viltis vienmetėje valti. Tai čia yra praktiko, jau yra tas išbandyta, tai tiesiog pačia su tą patyręs, kaip prieš pat olimpinės Rio žaidynės patyrėjo traumą ir mano vietą pakeitė dabartinis Lietuvos federacijos prezidentas Mindaugas Griškonis ir ieškovojo medalį. Tai, bet mūsų tuomet buvo daug, buvo į ką keisti, buvo iš ko rinktis, tai va tad sportininkumas iškumas ir duoda tą rezultatą, kai nutikus kažkokiem tais netikėtumam, gali pakeisti kitų ir gauti praktiškai tą patį ar galbūt net ir geresnį rezultatą. Tai tu traumų gali tiesiog, nu, negali nuspėti, kas atsitiks, tu nesi užsidaręs kambarį ir tu gyveni vis tiek tą gyvenimą, tai yra nenuspėjama tikrai. Čia va ir pranašumas tų valstybių, kurios turi daugiau sportininkų, konkrečios sporto šakos ir gali mainyti. Taip, tiesiog viskas yra labai paprasta, vienas susitraumavo, tu pasodini kitą, kuris yra lygiai vertis jam. Taip. Viskas, tai tiesiog bet kokia atveju yra didelė komanda važiuoja atsarginių sportininko, tai mes netgi labai puikiai atsimenu, kaip 2018 metais keturėti laimėjom pasaulio čempionatą, Didžioji Britanija buvo antroje vietoje ir mums prieš darant apšilimą, realiai iki finalinių plaukimų likus 40 minučių, vienas sportininkas patyrė traumą nugaros. Tai tiesiog apšilimų metu kažkas atsitiko ir jie sugebėjo, buvo pasiruošęs kitas sportininkas, jie parplaukė į krantą, jau kitas sportininkas irgi buvo apšilęs, jau visada ruošėsi daugiau žmonių apšilimui, negu dalyvaus varžybose. Jis jau buvo apšilęs, jis įsėdo į kitą vietoj to sportininko, pagali greitai pareguliavo valtį, ten truputėlį mum atkėlė startą 20 minučių. Viskas. Prizininkas, medalis pasaulio čempionate. Ką reiškia didelės šalies gebėjimas išugdyti daug sportininkų, kad ir jie būna, ten yra atsarginis, ten sako, oi, tu čia atsarginis, bet nežinia, kada tas atsarginis bus čempionas. Tai va, tame esmė, kad tuo didelės šalys yra pranašesnės prieš mažesnės, kad jie turi iš ko daugiau pasirinkti. Olimpinėse pasitaiko tokiu atveju, kad prieš pat startą yra pakeičiami sportai? Kol kas nebuvo, bet yra buvę atveju, kaip sportininkai startuoja per dvi valčių klasės. Tai labai puikiai atsimenu, Londono olimpinėse žaidynėse startavo pats. Ten buvo australų komanda mergino, tai mergina ir vienvietę irklavo laimėjo medalį, ir dvivietę irklavo laimėjo medalį. Tai rumunijos sportininkų yra labai populiarus tas ten ir dvivietė irklo, ir aštunvietė, ir ten, kaip matėm, šiandien antros buvo, tai turbūt, jeigu neklys, viena iš jų bus ir aštunvietė. Taip, rumunai irgi labai stiprų šitoje sporto šakoje. Nu, pas jos yra sportiniai internatai, pas mus irgi kažkada tai buvo, pats nuo to pradėjau prieš 17-18 metų praktiškai, tai nuo sportinio internato, tai pas jos iki šiai dienai tas yra viskas veikiantis, tai dėl to ir užaugino tų sportininkų, tai pas mus irgi anksčiau jų buvo daug, bet turbūt sumažėjo finansavimą ir sakyta labai mažina tas. Tai apie krepšinį gal tada keliaujam, ar dar turi klausimą? Einam prie krepšinio. Einam prie krepšinio, klausimas, ar čia mūsų vis dar antra religija, gal religija taip, bet ar mes esam krepšinio šalis, ar geriau į irklavimą suinvestuoti jau? Galima diskutuoti. Na, tikrai labai gaila, kad antras olimpinės žaidynės krepšininkų nematome. Kol kas ir pasaulio Europos čempionatuose atidingo rezultatai. Turbūt, kaip ir sakiau, ateina toks metas, kada pasikeičia karta. Ir va, turbūt pasikeitus tai kažkuriaitės kartai, sunku visus suderinti ir padaryti stiprią rinktinę. Žinoma, tai yra dabar krepšinis ir labiau komercinis sportas, daug žaidžia klubuose visokiausiose, tiek nemažai sportininkų, galima sakyti, tokia kaip Lietuva, tikrai nemažai NBA turime žaidėjo, tai pritraukti NBA žaidėjus, ruošti su rinktinė, kai yra 2-3 savaitės ar mėnesis pasiruošimo ir padaryti kažkokią tais komandą, tai manau, pagal 6 dienų konkurencija labai sudėtinga, labai sudėtinga. Ir kaip matom, nu, netgi sunkiai manoma jau kelerius metus, nu, tiesiog negali atsirinkti. Na, prieš 3-3 krepšinis yra naujovė, bet kaip matome, vaikinai sitėse tikrai po pirmų pralaimėjimų, dabar mačiau, šiandieną buvo trečia pergalė iš eilės, tai savo grupiai, manau, jie tikrai žengs į kitą etapą. Turėtume būti lentelės viršui, bet prieš tai dar kviečiu paklausyti Arumo Tamulionio, kuris yra Paryžiuje kolega,
mūsų įspūdžius po vakarykščių rungtynių prieš Jungtinės Amerikos valstijas. Sveiki visi, vėl sveikinusi su jumis iš Paryžiaus. Šį kart keliauju vienas iš 3-3 krepšinio rungtynių. Šį vakar vyko dvejos rungtynės. Matot mane jau turbūt penktadienį. Aš kalbu su jumis ketvirtadienio vakarą, vėl vakaras. Žurnalistams čia visada olimpinės žaidynės baigėsi vėlai vakare. Kolega Kestą Rimkų išlydėjau į plaukimą, kur plaukė mūsų Kotryna Teterevkova. O kalbant apie krepšinį 3-3, tai nuotaikos jau kur kas geresnės. Po dviejų pralaimėjimų čempionato starte, po skaudaus smūgio nuo kaimynų Latvių, ginančių olimpinių čempionų titulus ir kol kas atrodančių tikrai labai gerai, gal net geriausiai toje arenoje. Vėliau patirtas apmaudus pralaimėjimas ir antrajame mače, bet šiandien pagaliau pavyko tą dangtį nukelti, pavyko traukiniui galbūt įsibėgėti, tikėkimės. Pirmiausia, rungtynėse su kitais kaimynais Lenkais buvo iškovota kiek lengvesnė pergalė. Vakare laukė rungtynės su amerikiečiais, pasaulinio reitingo lyderiais. Tačiau amerikiečiai neturėjo savo ryškiausios žvaigždės Jimmerio Fredeto. 6 sezonus žaidusio stipriausioje pasaulio krepšinio lygoje, atvykusio trumpam ir Eurolygą, Atėnų Panathinaikos klubą. Jeigu kas nematėte, ką šis vaikinas sugeba atakuodamas iš toli, galit įsivesti jo pavardę į YouTube ar kažkur internete, tikrai surasite epizodų taikliosios rankelės, o krepšinėje 3-3 tas tolimas metimas yra tiesiog dvigubai svarbesnis negu metimas iš pokrepčio. Tai jeigu kalbėtume didžiojo krepšinio terminais, tai metimas iš pokrepčio vertas būtų 2 taškų, o tolimas metimas praktiškai 4. Čia viskas dvigubinasi, pataikai iš toli ir tikrai atitrūksti nuo varžovo. Tai amerikiečiai šiandien žaidė 3 prieš 4 lietuvius. Patys lietuviai po rungtynių kalbėjo, kad tai šiek tiek juos užliuliavo, vis tiek į pasąmonę įlindo ta mintis, kad mes fiziškumu laimėsim energiją, būsim greitesni, bet amerikiečiai savo planą irgi turėjo. Pasinaudodavo kiekvieną situaciją, kai galėdavo tą laiką sustabdyti, ar krisdami ant grindų, čiupdami kamulį, reikėdavo aikštę pavalyti. Žodžiu, tų taktinių manevrų buvo iš jų pusės, ne vienas ir ne du, ir minutės per traukėlės laikų įbūdavo įmamos. Tuo rūpinosi tas pats Jimmy Fredetas, visą laiką prasidėjęs ant atsarginių žaidėjų suolo. Ir taip rungtynės nusikėlė ir tikrai netikėtai dramatišką pabaigą. Rezultatas buvo lygus 14-14, kai kamulį turėjo amerikiečiai, pranėrė po krepšiu ir atrodė pelnys lengvus taškus, bet Gintautas Matulis iš kitos krepšio pusės įspūdingai blokavo metimą. Visa arena pakilo ant kojų. Nors turbūt teisybės dėlį reikia pasakyti, kad didesnė dalis palaikė amerikiečius, dėl to paties Jimmerio Fredeto, kuris nežaidė, bet kai tokie epizodai nutinka, tai ir neutralus sirgaliai paploja ir tuo metu kilo didžiulės ovacijos. Tas pats Gintautas Matulis tame epizode reagavo įspūdingai ir jis pats turbūt patikėjo, užsikūrė, nes netrukus po to sekė 2 taiklus jo tritaškiai. Šitame žaidime pataikomi tolimi dvitaškiai, bet tie 2 taiklus dvitaškiai ir turbūt nutėsė kelią į pergalę. Labai svarbią pergalę, nes turnyrinė lentelėje 2-2. Tik tiek, kad tos dramos rungtynių pabaigoje tradiciškai vėl nepavyko išvengti. Ir žaidėjai, ir treneris Dainius Novickas po rungtynių dėl to buvo labai, labai piktas. Sakė, galbūt net ir taikys finansinės baudas. Keliaujam čia, kur galime keliauti. Taikys net ir finansinės baudas už tai, kad žaidėjai gauna technines pražangas. Šį kartą jų buvo net 2. Pasikartosiu, kad šitame krepšinėje kiekvienas taškas labai svarbus, o techninė pražanga yra verta vieno baudos metimo, tiek pat, kiek metimas iš pokrepšio. Tai čia ginčiotis su teisėjais neverta. Ir to nereikia, nerekomenduojama daryti. Laimei lietuviams pavyko iškovoti pergalę. Labai tikėkimės, kad po tokios sėkmingesnės dienos abiejų laimėtų rungtynių tas pats bus pratesta ir šiandien, kai manęs girdite, penktadienį. Žaisim šiandien su kinais, kurie vieną sensaciją jau sukūrė, nugalėjo
turbūt didžiausius, vienus didžiausių favoritų šio sporto šakos serbus. Ir vėliau mūsų lauks olandai. Rinktinės treneris Dainius Navickas jau taip mirksi akimi ir tikisi, kad ir ryt bus iškovotos dvi pergalės ir tada bus sugrįžta tikrai rimtai bus pakovota dėl tos antrosios pozicijos turnyrinėje lentelėje, kas leistų tiesiogiai patekti į pusfinalį. O jeigu pavyktų patekti į pusfinalį, tai ir medalis jau būtų pasiekimas ranka. Aišku, reikia tikėtis, kad viskas taip ir klostysis, kad viskas bus gerai. O mes transliuosime jums naujausias žinias ir toliau kiekvieną dieną. Skaitykit mūsų portalą. Ne viską pavyksta papasakoti dėl įtempto tvarkaraščio. Rytoj ryte, tiesą sakant, dabar, kai mane girdit, tiesiogiai su jumis pabendrauti negalime, nes vienu metu bandysime kažkaip būti keturiose vietose. Reikės, nežinau, dalinti save ir man, ir Kestui, ir Rimkui save per pusę. Bet ko nepadarysi dėl jūsų 15 min skaitytojai. Tai labai smagu, kad skaitot, matom, smagu, kad reaguojat, smagu, kad palaikot mūsų olimpiečius ir labai tikimės, kad tie medaliai pradės birėti. Ir ką, atsisveikinu ir pasimatysim. Pasimatysim, Aurimai, dar visai nedaug tų olimpinių žaidynių liko, šiaip aš norėčiau, kad dar ilgiau būtų. Ar pusiaškalės nepasiekė? Nes bus, ten irgi lietuvių startų bus, tai bus įdomu stebėti, o dabar apie krepšinį, apie tai, ką jau Aurimas pradėjo kalbėti. Taip, tai Aurimas sakė, kad žaisim dar su kinais, bet jau su kinais sužaidėm. Taip, kinai įvykti, turim tris pergalės prieš Lenkiją, JAV ir Kiniją, tai visos komandos, kurios yra žemiau negu mes, bet aišku, reikia rinktis pergalės, kada tai galim. Tai dabar šiaip situacija tokia, kad iškart po mūsų įrašo bus dar vienas rungtynės su Nyderlandais ir šitos rungtynės, šiaip žiūrint į lentelę, atrodo, kaip gali būti, kad kertinės. Mes jau vietą kitame etape, tam pirmajam šeštą praktiškai turim, jau nežinau, kas turi susiklostyti, kad iškristume iš pirmojo šešto ir nebūtumėm play-offose, bet reikia tos atkrintamose ketvirtfinalio paimti kuo geresnę poziciją. Tai jeigu įveikėm Olandų šiandien, kurie šiaip yra... Sakyčiau, gal panašaus pajėgumo, atrodo, komanda turi tokią didžiausią žvaigždę Worfi de Jongą, kuris ten renka didžią dalį taškų, turi beje mūsų krepšininkės Kamilės Nacijskaitės vyrą, Van der Horsta berods, tokia jo pavardė, tai irgi puikus krepšininkas, toks fiziškas labai tvirtas krepšininkas, ir žaisim su Olandais, ir jeigu įveikiam Olandus, tai iš esmės atsiveria kelias į trečią vietą, o trečia vieta reikštų tai, kad mes turim žaisti ketvirtfinalį, nes žaidžia trečią, šeštą vietas užėjimusios komandos, bet gaunam teoriškai silpnesnį varžovą, kurio šiuo metu, pavyzdžiui, būtų Lenkija, kurią mes jau įveikėm. Jeigu mes neįveikėm Olandų, tokiu atveju mes krentam į penktą, šeštą vietą ir tada žaidžiame ketvirtfinalyje su tais pačiais Olandais, Prancūzais ar su kažkuo panašiu iš tos kategorijos. Plius dar yra variantas, kad mes galim pakliūti ir į pirmąjį dvejetą, kuris keliauja tiesiai į pusfinalį, bet čia jau reikėtų, kad veiktumėm ir Olandus, ir Serbus rytoj. Ne rytoj, poryt, man atrodo, žaidžia. Sekmadienį žaidžia su Serbais. Tai Serba, aišku, yra geriausia komanda 3-3 krepšinėje, tai sunku įsivaizduoti tokį scenarijų bent jau dabar iš dabartinio vaizdo, bet negali žinot, bet sakau, dabar situacija tokia, kad mes praktiškai turim vietą šešetą, galim siekti vietos, trečios, ketvirtos vietos ir lengvesnį varžovą ketvirtfinalį ir dar turim teorinių vilčių kilti į pirmąjį dvejetą. Nu ir vaizdas, aišku, gerėja. Gerėja, ypač po pirmų dviejų mačų. Tai labai, labai smagu matyti tas tris pergalės. Rolandai, kaip jums iš to, ką matote? Apskritai 3-3 krepšinis, kaip jums? Tai, manau, krepšinis yra visie krepšinis, bet tai yra visiškai kitokia specifika, negu mes esam pripratę žiūrėti per kaip rinktinį žaidžią, ar ten Žalgiris, ar Rytas, ar dar kitos komandos, tai yra visiškai priešingybė, bet tai yra olimpinis sporto šaka. Ir tai yra lygmuo yra lygiai tas pats. Tai yra olimpinės žaidynės, tai yra pačios svarbiausios, tiek sportininkų, tiek viso pasaulio renginys, kurie visi stebi ir matom, kad pavyko mūsų sportininkams susitiesti, tai tiesiog laukiam, kada prieis prie finalo ar bus galimybių pastebėti kovą dėl medalio. Taip, ir aš prieš žiūrint 3-3 galvojau, kad čia tas sportas, kur dėdė ateina ir paprašo įmesti kamuolį vieną kartą, bet ne, visiškai ne, čia labai fiziškumas svarbu, bent jau man tai pasirodė, tempas tikrai labai aukštas, turi greitai atakas užbaigti tik 12 sekundžių,
plius visokių triukų per tą laiką. Vakar amerikiečiai man tai pasirodė, kad bando stabdyti laiką, kad pavalytų aikštę. Su amerikiečiais yra situacija, kad jų didžiausias žvaigždė Jimmeris Fredetas iškrito pirmose ar antrose rungtynėse, dabar nepamenu, bet jisai dabar... NBA žaidėjas tas buvęs. Buvęs NBA Eurolygos žaidėjas, ten viena didžiausia NCAA legendų, kuris ten buvo piešiama jam ateitis kaip Stefano Curry vos ir panašiai. Dabar jis yra pirmo reitingo žaidėjas pasaulyje, bet jis gavo traumą ir jis ateina su apranga, bet iš esmės atsisėdant suolo ir vadovauja, trenerių praktiškai tapęs. Tai amerikiečiai yra likę trysia, tai jie dėl to ir stengiasi kuo labiau numuštempa, kuo žais lėčiau, daugiau pertraukų ir vakar jie vos neprigavo Latviją, pirmavo 19-15, bet pabaigoje Latvijai tas miežis, man atrodo, labiausiai gal 2-3 taškus pataikė pabaigoje ir Latvija šiaip netaip išplėšė, bet ten buvo labai irgi arti tokios taigmenėlės, kad trys amerikiečiai veiktų Latvius. Aš manau, kad mes ir prancūzus galėjom įveikti, jeigu būtų mažiau sustingimo, statiškumo. Tai reikėjo vienos tiklios baudos, džiaugiai. Vienos tiklios baudos, bet žiūrint plačiau, žinai, tos klaidos Šarūno pasipylė pražangos visiškai nelaiku ir ne vietoje. Kol kas turbūt didžiausias ir yra tas mūsų rezervas, tai Šarūnas Vingelis. Pažiūrėjau, kad per 5 rungtynės 2 iš 11 tų tolimų metimų, 2 taškų tų metimų, 3-3 krepšinė, nors jis yra laikomas vienu geresnių snaiperių šitoj sporto šakoj, tai kol kas tą mūsų vežimą tempia iš esmės 2 žaidėjai, tai Aurelijus Pukelis, kuris tikra žvaigždė šitame sporte. Pakabina gerai jam irgi po kašiu. Jo, ir 3 taškus pradėjo, tos 2 taškus tiksliau pataikyti pastaruoju metu. Nu ir Evaldas Žiaugys, kuris bent jau pastarosios 3 komandos visiškai nesustabdo jo prasiveržimą į dešinį ir labai gerai, gera ta jų tas susižaidimas Aurelijum Pukeliu, kuris tiesiog iš nuo 3 taškio tą outside-in perdavimą įmeta po krepšiu, tai toks mūsų rezervas Šarūnas Vingelis ir tikėkime, kad jisai išaus, nes jeigu jo nebus taip visas žaidynės, tai manau, kad nelabai turim šansų kovo dėl medalį. Taip, netiko, bet kokiu atveju reikia labai daug duoda tie 2 taškai, atrodo, perverčia visą eigą žaidimą. Taip, manau, visi yra jie labai pajėgus, bet kaip ir sakau, tai yra svarbiausias renginys ir įtampa, stresas tikrai duoda savo ir pats gerai žinau, kad reikia praeiti daug, kad sugebėtum emocijas kontroliuoti. Tai pirmas dienas vyrai nusvilo truputėlį, matom dabar tikrai ramiau viskas ir patys net geriau ten interviu kažkoks jis buvo, kad kai meti ir pataikai, gauni daug motivacijos toliau daryti taisyklingai viską, o kai meti ir nekrent ir tu pasimetis, nežinai ką daryti, tai... Tai va tas viskas ir susideda. Ir pražangų svarba dar šitam sporte irgi neįtikėtino. Kaip... Neprasižengt. Neprasižengt, kaip tikslas, ypač ta riba, kai 6 pražangos būna surinktos, tai daug svarbiau nei taškas kartu. Taip. Būna, kad tyčia tiesiog praleidžia taškus, nes tiesiog neverta prasižengti ir tos pražangos labai gali pražudyti. Beje, vakar, va, kaip tik tavęs norėjau paklausti, vakar mačiau, kaip amerikietis vienas metą praeito amžiaus stilium baudas. Tai čia yra... Čia yra legendinio NBA žaidėjo Rico Barry anūkas, jeigu nesuklysiu, ar sūnus, aš dabar galvoju. Nu, žodžiu, tos pačios giminės atstovas, beje, tie Barry turi ir šiek tiek lietuviškų šaknų, kas irgi yra įdomu. Ir tai yra visiškai legenda NBA lygoje, kuris metė baudų metimus berods 91% tikslumų per savo karjerą, bet jos metė tuo vadinamuoju bobutė stilium. Tai jis buvo taip ištobulinęs tos metimus, kad jisai paskui dar mokė ir kitus žaidėjus met baudų metimus. Ir netgi aš pamenu istoriją, kur Šakilas O'Neilas metė baudas ten 45% kažkas tokio, ir jisai mokėsi pas Riką Barry mesti baudas, ir Rikas Barry sakė jam mesk iš apačios. Bet Šakas tiesiog buvo pasakęs, kad aš tikrai nesidarysiu saugėdas, ar aš jau geriau mesi mažiau negu 50% negu mesi bobute. Tai čia yra to žaidėjo giminaitis, kuris, kaip matom, tęsia tą jo liniją ir puikiai meta baudas, nors meta iš kitų distancijų, tai, pavyzdžiui, 3 taškus meta puikiai taip įprastu metimu, bet štai baudų metimus ir sumeta labai tvarkingai. Taip. Labai minkštas metimas, gal, nes jis jau užkelia tą kamuolį ant lanko. Trajektoriją lenko. Jo, ir jis tiesiog, jeigu ir lanką atsimuša, vis tiek įkrenta į krepšį. Nu, įdomu, čia iš naujo kieta darosi bobute. Gerai, ką dar turi iš 3? Einam gal prie kitų sporto šakų. Taip, aš einant, dar Mariau, noriu tavęs paklausti, ką savaitgalį veiksi. Oi, savaitgalį, tai aš esu susiplanavęs, kad nedirbsiu, bent jau toks planas yra, bet krepšinis, 3-3 krepšinis, lengvo atletika prasideda, tai manau, reikės Biovelos tiks kokį vieną atsidaryti, gal kokį net jėlą penų išbandyti, net nežinau. Aštrusis ar ne, įdomu? Šiaip nežinau, aš neragau. Tai va, savaitgalį, man atrodo, bus proga paragauti ir stebinti. Krepšinė turėtų sėti nealkoholinę vieną.
Taip, pasimtinai, mūsų remėjai Biovelas tiks ir savaitgalis bus sotus. Tai Mariau to ir linkiu, nes tempas iš ties darbo didelis yra. Tai... O taip. Tai va, tai... Reikia ir ne tik lietuvių pasirodymus, dar ir krepšinį reikia sekti, tai o... Oh, daug visko. Sudėtinga. Keliaukim prie plaukimo, uždarom plaukimą šią savaitę, ne? Jo, viskas plaukimas, jau lietuvių pasirodymas, apskritai plaukimas baigės. Dabar tokia kaip kartelės perdavimas iš plaukimo lengvai atletikė, tokie du... Gal daugiausiai dėmesio galima sakyti sulaukiančios vietos, tai yra baseinas ir stadionas, tai šiandien jau pradėjo lengvą atletiką, baigėsi plaukimas. Tai turim vakarykštį rezultatą, penktoji vieta. Kaip jums Kotrynos plaukimas? Tai kaip ir pati Kotryna, ten mačiau komentarą, sakė, kad sunkus darbas atsipirko, kurio tikrai, manau, įdėjo labai daug. Tai jaunai sakė, kad tai atsipirko, kaip jinai pateko į finalą, o pačiam finalė buvo per viduriuką, tai manau, jis tikrai viršino savo lūkesčius ir jaunoji perspektyvi sportininkė, tai kad visi olimpiadai turėtų tokius rezultatus, tai manau, Lietuvai čia būtų kažkas tai tokio neįtikėtino netgi, tai žinoma, dar vienos iš didžiausių vilčių, tai prieš akį, kas startos, tai diskas ir klavimas, penkiakovė, tai nekantriai laukiam, kada gausim tą pirmą medaliuką Lietuvoje ir galės pakilti turnyrį lentelį į viršų. Turėsim tų medalių tikrai breikasgi dar. Bet čia jau toksai finišuojantis jau. Jo, dar turėsim ir anksčiau. Turėsim ir anksčiau, sakai. Breikas, mano, turėtų būti, kaip sakant, vyšnė ant torto. Tai, vyšnė ant torto, bet tai gražiausia. Tai Teterevkovos penkta vieta yra puikus pasiekimas ir aš manau, jai psichologiškai labai gerai, ypač po šimto metrų. Taip, šimto metrų, vienas vylus buvo 16 vieta. Net nekalbėjo su kolegomis žurnalistais ten, tai dabar tikėkimės, kad jai bus taip, daugiau. Ir čia tokiam kontekste įvedant, tai aukštesnė vieta iš visų Lietuvos plaukikų per nepriklausomybę buvo paėmas tik tai Rūta Meilutytė Londone pirmą vietą. Tai, na, aišku, Danas Rapšys užėmė tą pačią penktą vietą irgi šią savaitę, bet dabar Kotrynos ir Dano rezultatai iš esmės yra antras, trečias rezultatai per istoriją. Tai čia, nors atrodo, medalio nėra, nu, bet ir reikia įvertinti, kokios yra konkurencijos plaukimo takeliuose. Tai čia yra, matom irgi, ką išdarinėjo tas pas Meršanas, kuris prancūzas, kuris tapo, jau mačiau Michaelo Phelpso numilėtinių, jis ten filmuojasi, kaip palaiko prancūzą ir panašiai, tai neįtikėtina, kas daros. Ir tam pačiam Kotrynos plaukime, nu, reikia įvertinti, kad Lily King aplenkė berods 3 sekundėm, dabar galvoju, kažkas tokio, tai yra, nu, Rūtos Meilutytės tą ilgametę varžovę, legendinę Lily King, jinai deda 3 sekundėm. Ir tai čia fantastiškas rezultatas. Tikrai manau, kad šiaip iš Dano, manau, kad gal ir tikėjęs kažkas po tokio rezultato, bet iš Kotrynos, kad bus finale, tai gal ir jo, bet kad penkta vieta, tai manau, kad mažai kas tikėjęs. Vis dar tik 22 metų, tai manau, kad Los Andželė gali būti ir geresnių. Tai aš manau, pats yra geriausias šitas visiems įrodymas, kad iš tavęs niekas nesitikė, o čia... Sveiki. Taip. Čia Kotryna. Išnyra penktą vietą. Taip. Tai tas netikėtumas ir įdomiausia. Apskritai, Paryžiaus olimpinėse žaidynėse, aš prisiminiau, kad mūsų prezidentas buvo nuvykęs stebėti, tai ir tas dėmesys didelis ir akivaizdu, kad Kotryna puikiai susitvarkė su psichologiniu spaudimu vis tiek yra. Ir jaučiu, kad jai pačiai iš pačios ateina. Tai Paryžiaus olimpinėse žaidynėse labai daug žvaigždžių, dar gimnastiką trumpai paminėsiu. Stebėjau, kaip Simone Biles pasirodė, ten ta prasme iš vis kosmosas, ne žmogus. Ten gravitacija neveikia. Neveikia, ji daugiau už kitas apsiverčia ore, ilgiau užbūna ore. Ir kiek ji pakyla. Pakyla aukštis, taip. Kaip metro 42 ūgio. 42, jas. Metras 42 ir susistabdai kadrą, aš mėgstu ten, pažiūrėjau, reelsą kokį išmetą Instagram'e, aš susistabdau kadrą, kiek jinai yra pakilusi. Tai atrodo, kokie 3 metrų aukštis, visą sklendžia, aš ne kaip tai įmanoma iš jūsų. Ir atrodo, žmogui spaudimas, dėmesys net neveikia, nors, aišku, jos istorija rodo kitaip, bet šį kartą puikiai susitvarkė ir tas jos varžybas stebėjo Snoop Dogas, Ariana Grande, Lady Gaga. Stefas Curry buvo atvaręs. Stefas Curry. Krepšininkas. Ir Tomas Cruise'as, man atrodo. Nu, ta prasme, neįtikėtina auditorija. Tai... Visą Amerikos žvaigždynas galima palaikyti. Vieni kitų. Didžiausios žvaigždės. Taip. Toliau keliam. Paplūdimio tinklinis šiandien buvo paskutinis mačas. Čia truputį liūdnesnė tema. Nu taip, pačiom gėda, sakė. Jo, nes pirmas pralaimėjimas, ką mes jau, man atrodo, buvom aptarę prieš Olandės, buvo gera kova prieš puikią komandą, pralaimėjimas, nors ir pralaimėjimas, bet jisai buvo
toksai pozityviai gal nuteikiantis, sakykim taip. Antras rungtynės jau buvo sunkesnės prieš Braziliją patirtas pralaimėjimas, bet ten irgi buvo penktas reitingas. O šiandien buvo susitiktas su Japonijos duetu, kuris buvo įveiktas mūsų lietuvių 7 kartus iš eilės, jeigu nesuklysiu. Ir šiandien jokių vilčių, tiesiog 11-21, 5-21. Japonės taip tokia įdomia strategija pasirenka, kad ne viena iš jų nežaidžia prie tinklo praktiškai, bet jos atsitraukia ir tada labai gerai priima kamuolius ir tiesiog lietuvės į labai nepatogią situaciją įstato ten, kiek teko analizuoti, kiek suprantu, kad tiesiog lietuvės nesugebėjo užpulti Japonių normaliai, jos visą laiką gynėsi ir kai tu gynės, tai tiesiog darai klaidas. Tai taip ir gavos, kad 11-21, 5-21 toksai, kaip pačia sakė, vat, ką ir Monika Pauliukinė sakė, kad man gėda, labai gėda, visų atsiprašau. Tai toksai turbūt ir pačių nusivylimas, nes ne tiek gal dėl pralaimėjimo, bet dėl to, kai buvo pralaimėta ir tuo pačiu užsibaigė ir kelionė olimpinės žaidynės, nes jeigu būtų buvus iškovota pergalė, būtų pratestos žaidynės dar bent vienu maču. Kita vertus, čia jų debiutas ir apskritai iš to sporto šakos debiutas iš Lietuvos pusės olimpinėse žaidynėse, tai tokioj vietoj sužaist, viskas gerai. Žinant, kaip matom, tikrai sporto šakų įvairovė Lietuva plečia olimpinėse žaidynėse, tai tikrai yra nemažai sporto šakų, kurių niekada nėra buvę šios olimpinėse žaidynėse yra. Galbūt rezultatai nėra tokie, kokie visi tikisi, aišku, tiek visi žiūrovai ir komentatoriai ir visi kiti, jie nieko daugiau nemato, mato tik tais medalis, medalio nėra, reiškia, su olimpinis žaidynėse nedalyvavai. Nu, tai, manau, tikrai nėra taip, tai ne dabar, tai po 4 metų visada galima pasitaisyti. Ir dar lengvo atletiką trumpai paminėkim Airinės Palšytės startą. Ir tai čia dar viena, dar liūdnesnė net tema, sakykim, nes nu, yra viena, kai yra rezultatai, kita, kai yra traumos. Tai Airinė Palšytė sėkmingai peršoko pirmus daugčius, 1,83-1,88 m, taikėsi į finalą, bet 1,92 m įveikti nepavyko, visi trys šuoliai nesėkmingi ir galiausiai atliekant trečią šuolį nesėkmingai atsispyrė nuo kairės kojos ir iš karto jau matėsi, kad krito ant čiužinio, susiėmė už veido ir ašaros matėsi ir galiausiai ją su neštuvais išnešė tik tai iš stadiono, tai kol kas dar žinių jokių neturim, lauksim mūsų kolegų žinių iš Paryžiaus, bet nu, bent jau tas vaizdas kaip atrodė, tai atrodė prastai ir šiaip dar ką reikia paminėti, kad jos ta koja buvo apibintuota, aptvarstyta, tai jau tai, turbūt problema buvo iš seniau, tai akivaizdu, kad tiesiog atsinaujino kažkas problemas, tai reikia labai tikėtis, kad bent jau nėra to blogiausio scenarijaus, ką visą laiką tokio atveju tu įsivaizduoji, kad gali būti kryžvinių raiščių trukimas, tai labai reikia tikėtis, kad to nebus, bet galiausiai liko 15, neperšokus 1,92 m, būtent 1,92 m ir buvo ta riba, tai, kurią peršokusios šuolininkės pateko į finalą, tai yra, tai finale nematysim, bet matysim daug kitų lengvatlečių. Šiandien jau irgi pasižymėjau, kad pradeda Gabija Galvydytė, Ieva Gums, disko metikė, Gabija tai bėgikė ir trišuolininkės Dovilė Kilti ir Diana Zagainova, tai 2-4 mūsų viltis šiandien ir po to matysim dar daugiau lengvatlečių. Disko metikai pradeda pirmanį, tai turbūt čia įdomiausia, rytoj išskrenda iš Vilniaus ir pirmanį pradeda 3 mūsų disko metikai, tai spūdinga šiaip, kad 3 disko metikai, 3 dalyviai vienoje rungtyje su Lietuvos vėliava, aš nežinau, čia gal tik tai 5 yra buvę kažkas, bet ir tai aš nežinau, ar yra buvę vienoje, turiu meni moterų ar vyro, ar yra buvę 3, tai klausimas dar. Turbūt ne. Penkiakovė turbūt labiausiai pasižymėjo Pekino olimpinis žaidynės, kai 2 sportininkai turėjo medalius toj pačioj rungtyje, tai irgi turbūt rekordas, kurį nežinia, kada kas nors ar galbūt pagerins. Tai, o 3 atletai iš vienos sporto rungties, individualios sporto rungties, tai nes, pavyzdžiui, klame atrinkti 3 vienvietininkus, manau, nėra jokių galimybių. Specifiškai esame disko metimo šalis taip pat. Tai čia svajonė būtų, jeigu įsivaizduojat 3 medaliai. Mumo, čia pirmas 3 vietas. 3 disko metikai finale jau būtų, bet turbūt, kad nu, Martynas Alekna vis tiek truputį, kaip pasakyti, dar kol kas, manau, nepriaugo olimpinių žaidynių finalą, bet nu, linkėsim sėkmės ir galbūt pasiseks, bet kas 2 tai tikrai turim turėti finale, čia faktus. Ir ką, ir tiek pokalbėje apie sportą, stebėkim toliau, o mes dar su Marija palaikyti šiek tiek anksčiau esame kalbėję apie krikščionybės įžeidimą ar įsižeidimą olimpinėse žaidynėse ir Lietuvos olimpiečių stilių aprangą olimpinėse žaidynėse, tai kviečiu likti kartu ir paklausyti tą įrašą. Iki. Kim.
Labas Marija. Marija Palaikytė yra mados tendencijų prognozuotoja ir analitikė. Sveika, Marija. Sveiki. Ačiū labai, kad pakvietėt. Sveika, Marija. Gali skambėti labai religingai ir kaip maldos pradžia, bet manau, kad labai tema. Nes pradėsime nuo olimpinių žaidynių atidarymo. Ir ši tema jau galvojau, kad bus nuslūgusi, tačiau šią savaitę, kai atsiprašė olimpinių žaidynių organizatoriai krikščionių, kad jie galėjo įsižeisti ir jeigu jau įsižeidėte, tai atsiprašom, ši tema vėl paaštrėjo. Mm. Ir scenaristas taip pat pasiaiškino, kuris buvo autorius, šios scenos būtent, kad norėjo parodyti įtrauktį visuomenės plotį ir jokių būdų nieko neįžeisti. Marija, kaip tau atrodo, kas čia buvo? Ar krikščionys įsižeidė, kaip sakė organizatoriai pelnytai, ar vis tik tai buvo perdėta reakcija ir galbūt neižvelgimas kai kurių kitų simbolikų? Aš manau, kad čia tema truputėlį turi labai skirtingus kampus iš viso. Labai gerai, kad nuskambėjo žodis simbolika. Simbolika yra vat, būtent kažkokios tai užkoduotos žinutės, kurias žmogus nuskaito, net jeigu jos yra oficialiai neįvardintos. Ir dėl to simboliai yra naudojami labai dažnai, daug kur. Ir mene, ir šokyje, ir muzikoje, ir dainoje, dainos žodžiuose, kombinacijose, aprangoje, spalviniuose sprendimuose ir taip toliau. Ir tai... Dažniausiai neatsitinka netyčia, nes, kaip ir sakau, žmonės pasąmoningai atpažįsta labai labai ryškius simbolius. Tai ar buvo priežastis įsižeisti, manau, kad mes apskritai gyvename labai jautriam pasaulyje, kuriame na, mes daug kalbam apie tą politinį korektiškumą ir labai stengiamės atstovauti visas įmanomas socialinės grupės, rasinės klausimus, lygybę žmonių ir taip toliau ir taip toliau. Ir mes na, tai darom... Su visais išskyrus su savimi. Aš patau taip šitą situaciją vakarų pasaulyje. Ar buvo dėl ko įsižeisti? Manau, kad taip. Dėl to, kad taip, bet kokia atveju yra na, tam tikra prasme šaržuotė, ironija iš to, kas atstovauja didelės planetos dalies sakralius interesus, tikėjimą. Ar žmonių įvairovė, kas yra iš principo mūsų laikmečio tendencija, įvairovė įtrauktis. Na, būtent, ta prasme, tas toksai gebėjimas priimtis kitokį, ne tokį patį kaip ir tu, ir žmogaus, na, nevertinti knygos pagal viršelį, ten ir taip toliau, ir taip toliau. Tai tas įvairovės šūkis, jis iš principo yra pozityvus, ir aš paties už įvairovę, už visokeriopą įvairovę, ir kūno prieimimo savęs klausimų, grožio standartų klausimų, lytiškumo savi interpretacijos klausimų, ir taip toliau, pasaulis iš tikrųjų nusipelno priimti įvairovę. Kokia problema yra olimpinių žaidynių atidarimo kontekste ir kokia problema aš matau? Kad įvairovėje nebelieka tikrosios įvairovės, nes ta įvairovė, kurią mes matome, kuri yra rodoma kaip džiaugsmo, laimės, šventės, simbolis ir taip toliau, tai joje nebėra vietos, ne, pavyzdžiui, nežinau, tradicinėms vertybėms, religinėms, pavyzdžiui, na, įsitikinimams, konkrečiai siejant su krikščionybe ir taip toliau. Tai ta įvairovė tampa labai viena kryptiška ir tada jinai nebėra įvairovė, dėl to, kad teoriškai na, šitam susibūrime mes matom labai vienos krypties publiką ir jeigu jinai turėtų simbolizuoti įvairovę, tai tarp jų galėjo būti aš. Arba, na, nežinau, nors vienas kuklios prigimties žmogus, santūri visuomenės pusė, tarkim, nežinau, koks nors išsilavinimą, mokslas, atstovaujantį asmenybę, kokią nors ir taip toliau. Na, iš tikrųjų, man atrodo labai ironiška, kad mes kuriame tą ateities visuomenės veidą, naudodami skambę sąvokas, bendrystė, įvairovė, draugystė ir taip toliau, bet toje bendrystė ir draugystė yra tik tai vieno žanro žmonės. Mm. Aš kiek pati esu pasisakius šitą temą, su kolegomis kalbėjom ir su tavimi taip pat kalbėjome anksčiau, tai man atrodo, kad galime eiti kartu. Nereikia nubraukti vienos kultūros, vienos istorijos, tūkstantmečių istorijos, kad galėtum parodyti kitą. Tai manau, kad tai yra didžiausia problema ir čia Paryžiaus olimpinės žaidynės neatspindi savo šūkio, kuris yra atveriame duris visiems.
Nu, vienas atveriam, vienas uždarom. Bet šiaip, jeigu žiūrėti taip jau labai rimtai, ir vat aš pati, na, besiruošdama šitą laidą, pati pagalvoju apie tai, kad kaip yra kuriama na, revoliucinė kažkokia tai idėja. Revoliucinė idėja yra paprastai kuriama ant to paties pamato, kuris seniau buvo revoliucinis. Simbolį pakeisti reikia. Bet taip, bet ir tos ne, pati krikščionybė atėjo į žmoniją, statydama bažnyčias ant augurų. Tai kitaip tariant, buvo pagoniški kažkokie tai centrai ir ant tos pačios vietos būtinai reikėjo pastatyti bažnyčią. Kodėl taip yra daroma žmonijos istorijoje? Todėl, kad na, žmonės yra pratę eiti į tą kažkokį tai centrą ir tas centras jiems simbolizuoja tikėjimą ir taip toliau, ir tada tu jį pakeiti tiesiog kitų pavadinimų. Tai aš manau, kad nežinau, ar šito šou, kuriejai buvo tiek gilau. Mąstymo, bet aš manau, kad teoriškai žvelgiant per žmonijos istoriją, lygiai pasinaudoti tą pačią sceną, kuriant revoliucinę ateitį, yra tam tikra prasme, ne, nebe naujiena. Tai yra tiesiog tokiu būdu tu pastatai naują altorių toje pačioje vietoje. Taip, čia politologija vadinasi simbolio pakeitimas. Tai, aš kaip antropologija. Na, ir tas Taip pat. Tai va, ir čia tai vyko. Labai įdomu, kad papasakai šitą kampą. Dar noriu prie kalbos grįžti, nes aš neveltui pabrėžiau įsižeisti. Kai olimpinių žaidinių organizatorių, viena iš organizatorių ar atstovė jų, sakė atsiprašymą, tai tas atsiprašymas skambėjo taip. Atsiprašome, jeigu jūs pasijautėte įžeisti. Nu, jūsų pačių kaltė, žodžiu. Jo, jeigu jūs pasijautėte įžeisti, tai... Tiek to. Tai va, ar čia krikščionys įsižeidė su sangražos dalelyte, ar buvo įžeisti? Intencijos klausimas. Intencija, aš manau, kad yra labai primityvi. Provokacija vardam provokacijos ir šitas žanras, man atrodo, yra... Ties pasakius apmaudu, kad jis yra naudojamas tokios reikšmės renginiuose, nes vis dėlto kas iš jūsų yra olimpinės žaidynės? Nu, sustodavo karai istoriškai dėl to, kad vykdavo olimpinės žaidynės. Tai yra absoliutaus na, planetos suvienimo, skirtingų tautų, skirtingų požiūrių, skirtingų kultūrų susivienimo na, to sporto, kaip sakant, platformoje. Bet iš principo tai turėtų būti nepaprastai pozityvus tai, ką nešantis renginys ir mums to labai trūksta, tarp kitko, šitame periode planetos. Ir žmonija na, yra nuolatinėje kažką įtampo, neužtikrintumo jausme dėl daugybės karinių konfliktų, dėl tokio kažkokio tai absoliutos chaoso politiniam spektre ir taip toliau. Ir tada, na, išstoja tokios svarbos ir tokios vertybinės žinutės renginys ir staigai jisai dar ant viršaus vėl sukelia chaosą, vėl kažkokį tai susipriešinimą, nes koks rezultatas yra, na, šitos situacijos? Vėl susipriešinimas. Yra pastatoma prieš dabar prieš krikščionišką, na, ta prasme, vertybę, tarytum jį yra kažkokia tai nevykelio vertybė, kuri maždaug yra neina koja kojon su ateities žmogumi, kuris ateities žmogus yra nebepriklausomas nuo savo lyties. Mes iš tikrųjų, iš principo, iš tikrųjų einam tokiu keliu. Žmonija nori išsivaduoti iš lytinės atskirties. Ir aš neabejoju, kad taip ir bus. Ir labai greitai. Mes tikrai nebeturėsim skirstimo paprastuose dalykuose, kas yra vyrams, kas moterims. Nežinau, viešieji tualetai nebebus atskirti. Drabužių parduotuvės prekiaus drabužiais bendrais ir mes tiesiog rengsimės tuo, ko norime rengtis. Na, taip žinai, viskas galiausiai nebeturės lytinės atskirties. Tai yra tik... Kas iš to laimi? Naujasis žmogus mylės kitą žmogų, jisai, ta prasme, šitas vadinamasis post žmogus, post lytis, ta prasme, trečioji lytis, ir čia, nu, tokia yra globali, labai įdomi tema, ir mes iš tikrųjų to link einam, bet jeigu mes einam link to, mes nebūtinai turime supriešinti su tuo, kad visai, jeigu yra tendencija, visada yra antitendencija, antitrendas. Tai taip kaip yra tas ta naujoji lytis, taip yra žmonės, kurie kaip tik, na, dabar bando atsigręžti į tradicinį požiūrį ir taip toliau. Tai va, aš manau, kad nereikėtų susipriešinti, reikėtų, jeigu mes esam jau tokie sąmoningi, kad mes galime priimti tokius radikalius sprendimus žvelgdami žmonijos ateitį. Tai būkime pakankamai sąmoningi, sakydami įvairovės terminą, suprasti, kad toje įvairovėje vietos yra visiems ir tradiciniam požiūriui taip pat, ir tradiciniam požiūriui į religiją, ir į tikėjimą, ir į savo simboliką. Ta prasme, yra dalykų, kurie turėtų būti neliečiami, sako, nekalbėk apie dievą ir politiką. Na, ir dar pinigus. Irgi. Nekraus kiek uždirbti. Krikščionių pasaulyje oficialiai yra 2 milijardai 600 milijonų. Tokia didelė grupė, kodėl tai yra toks lengvas taikinys? Nes yra begalės kitų grupių, kurias galėjo paprovokuoti, siekti, kad būtų atkreiptas dėmesys į ją.
Kodėl krikščionys? Nes gal mes esam netokie kovotojai už tą savo tikėjimą, ta prasme, kad mes, man atrodo, kompleksuojam. Man atrodo, šiuolaikinis krikščioniškos geografinės terpės žmogus yra kompleksuotas. Jisai, na, tarsi gėda būti tuo tikinčio. Na, aš pati esu mados pasaulio žmogus. Mada yra tiesiogiai susijusi su visais kitais menais, kad ir koks žanras bebūtų, kūrybinių industrijų. Kūrybinės industrijos visais laikais ir tada, kada buvo tapyta paskutinė vakarienė, lygiai taip pat buvo tiesiogiai susijusi su labiau laisvamaniais žmonėmis, kurie galbūt buvo laisvesni tiek savo seksualumo atžvilgių, negu laikmečio normatyvos ir dogmos ir taip toliau. Tai menas, jisai visada šventė tam tikrą prasme ir tą individo laisvę, ir drąsą būti savimi, ir litiškumo tą klausimą, jisai visais laikais buvo. Tik tai klausimas yra tas, arba aš kaip mados pasaulio žmogus, kaip tikrai glaučiu susijusius ir su ta pačia LGBTQ plus bendruomenė žmogus, kurią aš irgi palaikau, ar aš galiu būti tuo pačiu lygiai grečiai ir tikinti, taip ir esu. Ir manęs tai visiškai nepriešina. Tai vat, kame yra problema? Tas bus būtent supriešinimas. Kad čia tarsi tai negali būti kartu šitie dalykai. O tai aš manau, kad yra absoliučiai netiesa. Kokią emociją tau kaip krikščioniai kelia toks sugretinimas ir toks šou? Nežinau, man atrodo nesolidu. Nu, man atrodo, kad čia toksai, nu ką, aš žinau... Puikia emocija. Ne, nu tikrai, nu tas, tam aš galvoju, nu čia kaip vaikų, nežinau, mokyklos išleistuvių spektaklis kažkoks, ir maždaug, padarom kažką, tai ką bus vertais įkelti į socialinius tinklus, nes visi bus nustebinti. Nu, ta prasme, vyra perrengti moterim, čia joks neįvykis, ta prasme, arba, nežinau, centrinė figūra, skaičiau, kad yra homoseksuali, ebrajų kilmės didžėja, tai jos asmenyje jau mes turime labai daug elementų, kurie simbolizuoja va tą tokią, na, žodžiu, viso ko priepimą. Vienu metu pataiko labai daug socialinių grupių interesų. Tai kas, nu, tai yra marketinginis triukas iš tikrųjų, didelis marketinginis šou. Labai būtų įdomu įlysti organizatorių galvas, scenaristų galvas, ar jie mąstė taip, kaip dabar yra analizuojama ta tema? Manau, kad taip. Kas yra įdomu žmonėm? Drag karalienės, vyrai su barzda ir su aukštakuliais, apsinuoginimas, erotika, kažkas tai savęs to interpretavimo per litiškumo klausimas, kuris vienas iš pagrindinių klausimų. Na, žodžiu, visos socialinės grupės, kad būtų patenkintos, tik tai ups, liko viena tokia mažytė, milijardinio dydžio socialinė grupė, kuriai buvo nesmagu tai matyti. Lietuvos olimpiečio aprangos stilius yra trečia tema, kurią aptarsime. Pirmą stilius kart... galime dėti į skliaus stilius, nes tiesiog apranga. Gerai, apranga. Pirmą kartą pasirašė Lietuvos olimpinis komitetas sutartį su Nike, su tarptautinė kompanija. Anksčiau būdavo Audimas pagrindinė aprangos kompanija olimpiečiams, o dabar yra Nike. Tuo labai didžiuojasi ir žiūrovai mato, kokia ta apranga yra. Kaip vertinė? Kaip apranga, kaip kūno dangalas. Na, kūrybiškumas tikrai nėra stiprioji pusė tos aprangos. Šiaip, apart to tokio nusivylimo savimi, tai labai įdomi yra šitą olimpiadą istoriškai, dėl to, kad tikrai yra, nesakyčiau, toks kažkoks tai perversmas požiūrėje į olimpinę aprangą. Pačia geriausia prasme. Ir aš pati rašiau ir atskirai analizavau, pavyzdžiui, Mongolijos pasirinktą aprangą, kuri tiesiog yra kaip aukštoji mada, nuleista aukščiausia meistrystė, sudėtingumas, siluetų, aksesuarų, detalių. Dekoro, skirtumų tarp vyriškos ir moteriškos aprangos ir taip toliau. Ir na, tokio sudėtingumo romantikos ir poezijos drabužis, jisai iš viso retas yra, nu, kaip sakant, net mados pasaulyje. Dėvimoji mado iš viso nėra. Tai va, tai kažkas nutiko, kažkoks įvyko lūžis, kad mes pradedame galvoti apie tai, kad, na, kad sporto apranga, kad jinai neturi būti tik funkcinė. Aišku, kad labai svarbu, kad jinai būtų funkcinė, nes jinai turi netrukdyti siekti rezultatų, tai viena reikšmė. Man irgi būtų smagu, jeigu mano rūbai būtų ir patogus, ir gražus. Taip, čia labai... būtų smagu, tikrai. Sėdžiu su aukštakulniais ir galvoju, kad smagu, kad jie būtų ne tik gražus. Tai va, bet šiaip iš principo apranga, jinai
na, nėra tik tai priedanga kažkokia tai kūno. Ir visuose tokiuose, na, tarptautinio lygio renginiuose, ar tai būtų politikos platforma, kuri turi savo, na kriterijus ir protokolą ir taip toliau, ar tai būtų sportas, ar tai būtų, nežinau, tarptautinis dainų konkursas ar dar kažkas. Ta apranga, jinai komunikuoja ne tik, yra svarbi ne tik ją dėvinčiajam, bet iš principo visai auditorijai. Kodėl? Todėl, kad jinai atstovauja na, šalies skonį plačiaja prasme, skonį, identitetą ir taip toliau. Šiais laikais mes labai daug kalbam apie tą vat, autentiškumą savo kultūros ir vat, nu, grįžtant vėl prie to paties konkretaus Mongolijos pavyzdžio, jie naudoja labai daug tradicinių raštų, sprendimų, na, pasiskoninti iš tautinio kostiumo netgi. Ir tai nebėra, na, kažkaip mes vėlgi labai esam kompleksuoti dėl to, kad mūsų ir tautinis kostiumas turi labai labai gražių sprendimų ir juos galima interpretuoti šiuolaikinėje aprangoje, tai nereikia paleisti tiesiog, neprasme, su tautiniu kostiumu, bet paleisti tiesiog su žaliu treningu, tai, ta prasme, nu kaip, skurdu, skurdu kūrybinė prasme ir ką mes apie save galim pasakyti, nes drabužis yra nebili komunikacijos priemonė. Tai kaip tu atrodai, tu apie save sukuri, bet kokiu atveju nori to ar nenori žinutę kažkokią, tai kurią nuskaito visi kiti žmonės. Mes vėl grįžtam prie savokos simboliai. Simbolizmas kažkoks, tai ką tu nori pasakyti apie save, kuom tu esi šaunus, ar tu esi, nu mes esam gamtos minimalistiniai vaikai. Danas Rapšys, beje, džiaugiasi gavęs oficialią Paryžiaus olimpinių žaidinių aprangą. Sako, šortai bus nauji finale, aš su jais plauksiu ir ten yra ryški, graži tokia apranga. Rožinė, raudona ir jis pats labai džiaugiasi. Tai akivaizdu, kad sportininkam ne tas pats. Jie nori matytis, nori būti ryškus, nori džiaugtis. Aš pati tokią vidinę tendenciją pasidalinsiu. Visiškai nesu specialistė jokiais būdai šitoj srity. Man tiesiog įdomu stebėti tendenciją. Žaidžiu tenisą nemažai ir Seba Arenoj ten gali pamatyti visišką madų šou. Madų ir tendencijų šou. Tenisas kaip sportas, jis labai daug dėmesio kreipia į tam tikrus sporto aprangos kūrėjų ženklus, į tendencijas. Visi Grand Slamai, keturi, kurie yra per metus, jie turi savo kažkokį išskirtinumą per aprangą. Na ir pavyzdžiui, tu gali tarkim, Lenkijos tenisininkės Igo Švantek aprangą nusipirkti ir paskui atspindėti ją Lietuvoje tenise kaip mėgėjas. Ir yra tokių. Aš matau Rafaelius Nadalius, matau Cicipus, matau Zverevus, kur jie tiesiog atkartoja Lietuvos mėgėjai. Taip, bet kodėl? Nesu esi ambasadorius tos idėjus tada. Taip. Kaip būtų smagu, kad galėtum atkartoti krepšininkus, plaukikus ir imti iš jų įkvėpimą ir per aprangą. Nes tu nori būti toks kaip jis ir tai yra vienas dalykas, kuo tu gali atspindėti. Tai tenise tas yra, tarp mėgėjų. Ir dar ir savo kažkokius akcentus. Bet mes kiekvienas savo kasdienybėje, mes net per savo aprangą norim kažką pasakyti. Ta. Mes sekam žmonės, kurie mums yra autoritetai, mes stebėm ir tai kaip jie atrodo, mes kažką iš jų pasiskolinam. Tokiu būdu mes tarsi priartėjam prie tų žmonių. Na, ta mada, jinai yra įrankis, tam tikra prasme, ir save suformuoti, kaip tu nori parodyti, ir iš kitos pusės kitiems nuskaityti apie tave. Na kas tau svarbu, kas tau rūpi, ar tau šis svarbu. Pavyzdžiui, tai jeigu tau tavo pranga yra absoliučiai nesvarbi ir tu eini į kontaktą su kitu žmogumi, nežinau, renginį ar kažkokiam viešam išstojime, tai kodėl tu esi atsainus, tai reiškia, tu negerbi iš tikrųjų tos aplinkos, to įvykio, to savo auditorijos, nes tavo pasiruošimas irgi yra pagarbos ženklas. Bet gal aš taip sakau, kad sužiūrėkite mano vidų, koks skirtumas, kaip aš ten atrodo. Labai sunku žiūrėti vidų per nuotrauką, pavyzdžiui, nuotraukos pavidalo. Nu vis dėlto mes mūsų atstovaujančius žmonės labai dažnai matome nuotrauką arba video formatu. Mes gal niekada nesužinosime, koks jų vidus, mes neturėsim galimybės jo sutikti to žmogaus, bet jis reprezentuoja mus visam pasauliui, kažkas tai, nežinau, Jungtinėse Amerikos valstijose mato mūsų komandas bendrą nuotrauką, jie niekada nesužinos, ar jie geri žmonės. Bet jie supras, kaip mes kaip valstybė formuojam kokį įspūdį apie save. Dabar mes atrodom tikrai kuklus, santūrus žmonės. Gal tai mūsų nacionalinis yra toks simbolis, kurį mes norime. Ar buvo gerų ženklų Lietuvos olimpinių sportininkų aprangoje kada nors pas mus? Ar esi pamačius? Man tiesiog atrodo, kad mes, na be abejo, mūsų legendinė
Zemijakį, kur ta apranga, ne mes ją sukūrėm, ja. Bet šita, bet man atrodo, kad nėra taip, kad ta mūsų apranga pati savaime yra kažkoks baisus blogis. Man atrodo tiesiog, kad mes nejudam iš vietos, mes tiesiog stovime tokiam kažkiam sąstingį. Visas pasaulis juda kažkur tai ir vat būtent pradeda atsigręžti į savo autentiškumą, į savo išskirtinumą, unikalumą kažkokį tai tautinį. Ta globalizacija, kuri sukūrė pasaulio tokį, na tarsi mes visi kartu, mes visi vienodi. Tai yra labai puiku, pozityvu, iš tikrųjų išsitrinė ribos tarsi tarp pasaulio valstybių. Bet iš kitos pusės, kai mes tapom tokių vienalyčių dariniu, mes pradėjome suprasti, ant kiek svarbu yra turėti ir savo kažkokį tai charakterį ir savo išskirtinumą. Ir visi tai supranta ir niekas nebesigėdė savo tautiškumo, kuris, na, čia jokia ne provincija, čia tavo tikrasis tu. Ir tą provinciją reikia šlovinti, išsaugoti ir kaip sakant, po skliautų laikyti, kad tik nedaug dėvė neišnyktų. Tradicijos mūsų tikrosios, mūsų kažkoks tai išskirtinumas, kuriuo mes turim didžiuotis, o ne na taip, žinai, iš kaimo. Nu, ta prasme, ačiū Dievui, kad dar mes turime tą kontaktą su to kaimo. Nežinau, teko skaityti, kad Amerikoje dėlė problema mokyklose paaiškinti vaikam, kad neegzistuoja šokolado, nei pieną duodančios karvės. Žmonės ant tiek yra atitrūkę nuo realybės ir nuo savo šaknų kažkokių. Tai mes dar turim tą kontaktą, mes galime išvažiuoti, kaip sakant, iš didmiesčio, nuvažiuoti 50 km ir grįžti prie tų savo šaknų. Tai didžiuokimės, tuo parodykime, tai aš gyvenu tarp Lietuvos, Italijos, italai nepaprastai didžiuojasi restoranais, kurie turi galimybę pasivadinti, kad jie yra kilometro zero, reiškia, kad visi produktai, kuriuos jie naudoja, yra nulinio kilometro atstumu, tai reiškia, kad yra taip artima viskas užauginti. Žodžiu, žmonės didžiuojasi savo šaknim. Tai jeigu mes kažkaip sugebėtume apsidaryti aplink ir suprasti, kaip visi kiti didžiuojasi tuo, ką bando atkapsyti iš praeities, o mes turim čia pat. Man Latvija bando iš mūsų šaltibarščius atimti. Taip, mačiau. Tai va, tai gal ir čia bus kažkokių kovų ir ugnelės tokios. Žodžiu, aš man atrodo pradėsiu vaikščius tautinių kostimų greitai. Arba su šaltibarščiu gal kokio nors. Nu, jie šalia manęs. Ačiū, Marija. Ačiū tau. Geros dienos. Ačiū tau. Su Biovelas tiks, nuotikiu nesitiks. Lažybos, lažybos, lažybos. OptiBet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Wolfas Engelman. Visa galva aukščiau.